Sveiki, žiūrovai, šios laidos svečias libanietis Abu Adam Dayek į Lietuvą atvažiavo beveik 30 metų. Wow! Aš tuo metu dar negimė. Paklausykime, kaip jis čia atsidūrė ir kaip sekasi gyventi Lietuvoje. Labą dieną dar kartą. Labą dieną jums ir jūsų žiūrovai. O kaip jums vaikinate Libane? Libane? Jo. Marhaba. Marhaba. Marhaba arba salamu alaikum. O šita yra arabika. Taip, čia arabų kalba. O jūs gyvena Lietuvoje 30 metų. Nu, kaip jūs išgyvenate, nes aš dar beveik 9 metus čia ir aš galvoju, kad aš skaičiau jūsų suišių straipsinį apie 30 metų gyvena Lietuvoje. Kaip išgyvenate, ar jūs gali daug istoriją apie jūsų gyvenimą. Taip, čia Lietuvoje. Iš tikrųjų, aš kantrus. Kantrybė reikia. Jo. Ir galiu pasakyti nuo to galo. Pradėti Lietuva iš tikrųjų nuostabi šalies. Čia pagal manęs ir pagal faktų ir teisybę. Kai atvažiavau į Lietuvą arba kaip atvažiavau į Lietuvą, čia buvo irgi didelis istorija, kad Libane buvo problemos ir siekant mokslo reikia mokytis kitur, stengtis kažkur gyvenimo naujo įsigyti. Aš surinkau Lietuvą. Ir netyčia aš surinkau Lietuvą. Aš apie Lietuvą iš tikrųjų mažai informaciją turėjau. Taip ir per, galima sakyti, greitai nusprendžiau čia. O kiek liko? Pasilikti. O kiek liko jūs sprendė, kad Lietuvą? Per kiek laiką, tipo aš, galima sakyti, per mėnesį aš nusprendžiau čia atvažiuoti. Per mėnesį. Per mėnesį. Greitai. Kai nusprendėm atvažiavom mes 5 draugai. Aha. Tai aš vienas pasilikau. O kur kitas? Tai jie grįžo į Libane ir kažkas gyveno Afrikoje, kažkas gyveno ir Libane. Aš pasirinkau Lietuvą. O ko šitą 30 metų, atrodo, kad dabar Lietuva jūsų jūsų namai, jūs viskas čia turi 30 sukūrė šeima čia, ar gali kažką dar trūksta? Iš tikrųjų, iš pat pradžių daug kas buvo trūksta. Daug? Daug. Galima sakyti, atvažiavau vienas, kaip pirštus, neturiu draugų, ne brolių, ne seseris, ne giminės, ne nieko, bet buvo taip, kad reikėjo pasistengti, įsigyti ir sukurti savo gyvenimą savarankiškai. Buvo sunku, dirbau, galima sakyti, visokį darbų. Bandau mokslo ir apmokėti visus mokslus per darbus, man buvo sunku. Ir man buvo pats yra pagrindinė, kad sukurti šeimą, turėti vaikus, ir tobulėti ateityje ir vykdyti savo pažadus, savo gyvenimą. Ir taip pat norėjau pasiekti savo tikslo. Ir Dievas man davė dar daugiau, negu kiek priklauso, aš tikrųjų. O jūs prisimenate, kaip gyvenate Libane? Libane? Taip. Irgi gerai gyvenam tenai Libane, bet paskutinį metu buvo karai. Aš iš tikrųjų gimau Leibirijai. Ne Libane, Afrikoje. Ir grįžom į Libane gyventi, tai buvo tada pilietinis karai. Tarp musulmonai, krikščioniai, ir buvo pilietinis karai. Iki 91 metų visą tą laiką aš atsimerkau, matau bombos, girdžiu šaunamos ir nesusitarimus. Tada nusprendžiau iš tikrųjų su draugais išsirinkti kokias šalies ir atvykti. Ir čia buvo pigiausias, buvo Tarybų sąjunga, dar 92 metais Soviet Union. Galima taip, mes nežinom, kad čia yra Lietuva, Latvija, Estonija, Baltarusijoje, arba mes nežinojom, mes žinom, kad čia yra Sovietų sąjunga. Turizmo ir, galima sakyti, kultūrų centras. Tokia knygas, kad ant sąsiuvinio, ant viršelės yra 3 nuotraukų skirtingų. Latvija ir Lietuva. Ir Estonijai. Lietuva 32 laipsnių šalčių minus. Trakų pilies, ežeras ir žmogus žuvauja valtyje. Ir aš galvoju, nu, tai mes
galima pabandyti ten važiuoti, kam tada į Maskvą, važiuojam čia. Ir mūsų reisės buvo Beirutė, Ukrainoj, Beirutė, Vilnius, Kijevas. Ir mes išlipom Vilniui, pagal bilietas išlipom Vilniui. Ant kitos dienos mes atsikeliam, tai čia buvo Liepos mėnesį. Mes buvom apsivežę su savim ir kailės, ir botai, ir kepurės. Viską, kadangi šalta, mes galvojom, kad čia šalta, tikrai. Išlipom iš lėktuvę ir ant kitos dienos mano draugas beldžiasi duris. Abasai, kelkis, sakiau, kas yra? Sako, mes ne ten papuolėm. Nu, tai grįžtame oro uoste. Tai mes prie oro uoste gyvenom, grįžėm oro uoste, klausom ten muitininkai ir pasieniečiai. Sakiau, kur čia Lietuvoje, kur čia Trakai, kur čia? Sakau, čia Trakuose. 26 meters from here, kilometer, 26 kilometer. Aš sakiau, the weather, tai sako, tai kitoks. Tai dabar mes esame vasarą, Liepos mėnesį. Nu, tada nuo to ir pradėjo mūsų gyvenimo. Pirmo metus tikrai visada buvo sunku, aš prisimenu mano irgi istoriją, kada mano pirmo metus Lietuvoje. O jūs nebuvo kilių mintys gali iškeisti į kitą šalis, gal į Europos turtingesnį šalis, nebuvo tokie minčių? Minčių daug buvo, bet neprisitvirtinu ne vieną. Kadangi bandau Vokietijoje važiuoti, mano sesė gyvena Vokietijoje, ir giminės daug yra Europoje, ne. Grįžau į tėvynę. Čia kaip į namus, grįžtų į namus, galima taip sakyti. Man nebuvo kažkokia norą gyventi kitur. O ką jums buvo sunkiausių pirmieji metų, kada jūs prasidėjo gyventi Lietuvoje? Ką buvo sunkiausia? Sunkiausia pradėti dirbti. Aš turgus dirbau, bananai, veisų daržovų, kai kaldavau. Kad išgyventi. Nėra kažkokį ten gėdą man kiltų arba kažką. Reikia gyventi ir aš buvau laimingas. O nuo kada jūs prasidėjo kalbėti lietuviškai? Aš greitai pradėjau lietuviškai kalbėti. Nu, galima sakyti, per 3 mėnesį bėgį aš pradėjau. 3 mėnesį? Taip. Kadangi bendraudavo su lietuvai. Ir mano žmona kalba tik su lietuviškai su manim. Tik lietuvo kalba. Ir žmonės aplinkui tik tai lietuvai. Nu, aišku, buvo ir rusai, kurie gimė čia Lietuvoje. Jie nekalba lietuviškai, bet aš stengiausiu tai kalbėti su jais lietuviškai ir jį su manim irgi lietuviškai, bet dauguma kalbėdavo rusiškai. Iš pat pradžių, kada aš atsakau lietuvų kalbą, jį sako, kad tu čia meluoji, tu rusiškai moki. Sakiau, ne, nu nemoku rusų kalbą, tikrai nemoku. Ir paskui jį supranta, kad aš nemoku rusų kalbą. O jūsų žmona yra lietuvė. Ar jūs gali daug papasakoti, kaip jūs susipažinote su jūsų žmona? Susipažinom Trakose sporto bazę. Mes buvom sporto bazę, atsimenu, žaidžiam krepšinį. O jūs mokė? Aš tai moku laikyti kamuolius, bet ne. Daužyti visi mes mokam. Taip, taip. Bet jinai, mes įėjom į aikštelį, pradėjom žaisti, tai jinai man kamuolį atima ir aš nežinau, kaip iš jos atimt. Ir gavosi taip, kad pažeidžiam, paskui grįžau į kevinę ir tam kevinė dirba jos mama. Ir aš su jos mama laikau ryšius, kiekvieną dieną pas ją valgydavau ir jinai man prisistatė, čia mano dukra. O, tai ką tik mes žaidžiam kartu. Ir prisistatau, sakiau, mano vardas Abbas ir Gitana jos vardas. Tai man buvo tikrai kitaip, kitų jausmų. Ir tada bandau su ją bendrauti, tai jinai kategoriškai nenorė. Nu, aišku, tai galvoju, kad aš atvažiavau ir išvažiuot jau greitai. Nu, nėra tikslo su manim kažką pabūt. Bet aš vis tiek, jau jinai kaip krytų į smegenis ir į širdis, tai jau nuo to diena tai buvo visai kitaip. O jūsų, kada jūs susipažinot su jūsų žmona, ką kelintam? 91 kartą matau jo, 92 metų. 92. Paskui 93 metų vėl atvažiavau į Lietuvą, vėl
94 metų. Tai aš ne visada gyvenau čia Lietuvoje. Tai aš išvažiuodavau į Libaniją ir grįždavau, Gerai. Nu, dabar apie, nes kaip aš skaičiu, kad jūs yra šefas, ūkininkas, verslininkas, jūs turi daug reikalių. Ar apie lietuvių virtuvį, nors tikrai 30 metų, daug pabandė? Išmoko viską. Viskas? Lietuvių vaistą išmoko, galiu viską pagaminti. Ar yra ką, kokie? Mėgstu aš gaminti. O kokie jo mėgstimiausi? Lietuvių maistą? Cepelinai. Cepelinai. O. Aš pats gaminau. Aš kaip, o esu kaip šaltibarščiai. Šaltibarščiai čia yra ne maistas, čia yra primaistas. Primaistas. Maistas yra cepelinai, kugeliai. Čia yra maistas. O ten yra jau, galima sakyti, kad jau noro valgyti galima jau pradėti nuo šaltibarščių. O gal yra kokie lietuvių pateikalius, kurie jūs nevalgote? Kiauliena nevalgote. Kiauliena. Viskas, kas yra su kiauliena, nevalgote. Net mano ošvienė, jinai žinodavo, kad aš kiauleno nevalgydavau, tai jinai visą gamino, kaip turi būti, pagal islamo, pagal... Ir aš skerdžiau pats mėsos visada ir gamindavau, visą tą gyvenimą gamindavau pats. O jūs esi tikrai gilis, tinkintis musulmonės, o čia Vilniuje yra daug mažiau mečečių, o kur jūs... Meldžiame? Taip. Yra maldos namai, Vilniuje viena, du yra. Yra Nemėžiai, yra Kaune, yra 40 totorų kaima, kur yra mano ir iš tikrųjų mylimiausias kaima tenai. Ten kitokį, iš tikrųjų dvasiškai senovinį miestelį arba kaimą, galima sakyti. Ir tikrai ten apsimoka važiuoti ir ten visai kitai. Ir aš palaikau ryšį su totorai gyvenant Lietuvoje, turiu daug draugų totorai. Ir musulmonai, kurie atvažiuoja į Lietuvą, yra arabai, yra užsieniečiai, kurie gyvena Lietuvoje. Irgi. O Mekka buvau. Mekka? Taip, kas metai praktiškai aš važiuoju į Mekką. O kiek laiko, o kiek kartų jūs buvai Mekoje? Kiek laiko? Jo. 10 kartų. 10 kartų? 10 metų. 10 metų. Kas metų važiuoja? Nuo 40 metų iki 50 metų važinėjo. Aš irgi turi įdomu, nes aš kilės iš kurie šeimo, kurie sutarė dvi religiją. Mano mama buvo musulmonas, bet dėl vaikų, nes nori, kad visi šeima turi vieną religiją, dėl to pasikeičia ir krikščionė. Ir kada aš buvo vaikai, aš lanko islamiškį mokyklą ir mokosi Kuraną. Ir man, krikščionė, musulmonės yra viena. Tikrai mes tikrai meldžiame tą pačią Dievį, tik skirtingi būdais. Dievas yra vienas, bet kelių daug. Reikia paimti tikrą kelio su savimi ir išsirinkti kelią pas Dievą, kuri gali būti tau ramybė ir tau gerai. Ir kiekvienas iš mūsų. Lygiai taip pat, kaip ir pasirinkai žmona, pasirinkai darbą, pasirinkai maršrutą, tai šita gyvenimo maršruta yra su Dievo, jinai yra pati svarbiausia, pagal manęs. Ir nesvarbu, krikščionis, musulmonas, žydas, budizmas, man tikrai yra žmogaus, kur sėdė prieš manęs, aš įvertinu kaip žmogaus. O palaikau žmogaus kaip yra. Man nereikėtų lysti jo gyvenimo, jo tapatybei ir man to nereikia. Ir lygiai taip pat žmonės mato manęs, mano ilgesys, ir jį gali įvertinti. Ir gali draugauti, arba gali nedraugauti. Prašau. Gerai, kadangi mes kalbame apie lietuviškį pateikalės ir lietuvius virtuvės, aš noriu išbanti, kaip jūs daug žinote apie lietuviškų pateikalės. Aš jums parodį nuotrauką, jūs reikia atspėk kokie pateikalės. Pirma yra... Čia lietuviškas sausainiai, džigarėliai. Džigarėlis. Ar jūs moki gaminti? Moko. Tikrai? Tikrai, pas mus Libane irgi panašaus yra.
Gerai. Tikrai, vadinasi Zelebija. Zelebija. Taip. Zelebija. Super. Antra. Balandė. Balandėlė. Balandis, balandėlis. Kurie tik gamina balandį mėnesį. Skaniai labai. Labai skaniai. Libane irgi tokį pat gamina, bet kaip vynuogių lapo, kaip susuka, taip kaip vynuogių lapo į tokį suktinuką, vadinasi, taip kaip įdaryta vynuogių lapo. Lygiai taip pat su kopūstai daro. Kiri, trečia. Ar žiūkauji? Čia vederai. Vederai. Taip. O jūs irgi moki gaminti? Moku, bet aš jos nevalgau, kadangi dažniau Lietuvoje gamina su keuliena. Arba čia su bulvis, aš kaip aš matau. Pas mus gamina irgi su vederai, su ryžiai, su mėsa. O šitai? Čia baltos mišrainiai. Čia kiekvieną stalą Lietuvoje būna. Per daug, ten visi šventi gali surasti šitą. Čia galima sakyti pagrindinis salotas. Gaminam viską. Viskas gaminam. Gaila, kad jūs atvažiavot greitai būtum pagaminam. Čia burelė. Čia burekinė. Burekinė. Taip. O jūs irgi gaminam? Gaminau. Gaminau labai skaniai gaminau. Gaminau su aviena gaminau. Jūs visi gaminau, jūs visi išbandėm. Gerai. Dar aš moku ir leibiriškų maistas. Kesavo lyv, betetų grin, viskas gaminau turu. Bet jūsų daugiau jūsų maistą yra su ryžiai ar su bulvės? Ir taip, ir taip. Libane yra didelis virtuvės, iš tikrųjų, daug. Ir su ryžiais, su kropojais, su bulvėm. Yra įvairiai. Man įdomu, kokie libanetiški tradicija jūs dar palaikote Lietuvoje? Tradicija, kaip pasakyti, libaniečių dabar mažai liko Lietuvoje. Iš tikrųjų, mums sunku susirinkti ir kažką daryti bendrom jėgom. Nu, nesigauna. Aš bandau, išsigijau Lietuvos Libano asociaciją. Bet, nu, kaip pasakyti, kad labai silpnai. Ir niekad nesugebėjau kažko viešinti ir sugebėjau daryti darbų. Bet nu, nėra su kuo. Dirbti vienas irgi sunku. Kas atvažiuoja libanietis studentas, tai jisai nepasilieka čia, jisai greitai išvažiuoja. O kas pasilieka, irgi turi reikalų, arba turi darbų, arba turi kitokį užsiėmimą. Dėl to ir tą tradiciją libanietiškos kultūros mes čia mažai ką mes darom iš tikrųjų. O kaip jums atrodo, ar pasikeisti Lietuvą kokie prieš šitą 30 metų? Požiūrės? Ir dabar. Taip, žinoma. Yra didelį pokytį. Yra didelis gyvenimo pasikeitimas. Ir Lietuvoje prieš 20 metų, galima sakyti, kitokia negu dabar. Lietuvoje daug ką pasiekė, galima sakyti, daug suprato ir sugebėjo žmonės saugyti savo valstybę ir savo Lietuvoje, kad nevykdytų kažkokį prieštaravimo didelį įtampą tarp žmonių. Ir visi žmonės buvo nusitaikęs, kad mūsų valstybė pirma. Reiškia, čia yra didelė pagarba ir gerbė iš mano pusę, žiūrėdama į šitą tautą, didelį pagarbą. Daug šalių, arabų šalių, musulmonų šalių, ir kitų šalių, kurie yra šimtais metų anksčiau negu Lietuvoje, nepasiekė to, ką Lietuvoje dabar pasiekė. O palinginti su Libane? Nepalyginau. Gyvenimo? Čia tvarka yra gerai. Libane yra kitokia problema, kitokia situacija. Žmonės jau jį patys nežino, kaip valdyti, kas valdyti Libane. Jau yra daug karai, daug problemų aplinkui, daug tokių dalykų, kurie libaniečiai jau nusibodo, iš tikrųjų, nusibodo to gyvenimo. Norim gyventi kaip kitur, kaip visur. Norim išeiti iš gyvenimo, dabartinį gyvenimo, į naują gyvenimo, į ateitį gyvenimo.
Ir kažkas neleidžia, kažkas neduoda ramybei, kad tu gali tobulėti. Čia aš nekaltinu žmonės. Ir šiek tiek kartais tai žiūri į valdžią Libane, pavyzdžiui, irgi, nežinau, kodėl jie taip nesugeba. Ne tik Libane. Ne tik Libane, tai daug. Tai kaip Nigerijoje irgi taip kažką vyksta su mūsų valstybinė, kaip vadėme, irgi taip pat yra daug korupcija, yra daug. Vis nežinau, ką tikrai, visi, kurie sėdi ten valstybinė. Teisingi lygiai taip pat panašus. Tikrai. Didelis korupcija, galima taip sakyti, didelis problemos sėdi nesažiningumo arba, kaip galima taip pasakyti, kad būtų nenorančių pagelbėti savo valstybę. Nėra norančių gelbėti. Jį, kai atsisėdo į savo sostą, galima sakyti, ant savo kėdės, jie jau valdo kaip dievai. Ir čia yra didelė įtaka į tautą. Tauta, sąžiningai pasirinko Seime, pasirinko valstybę. Gaunasi tas, kas ateina į Seimą, kas ateina į valdžią, tai jau jisai pasikeitė antros dienos jau pasidarė kitoks. Tai čia yra daug, mes galim daug papasakoti apie šitą, kaip taip, Libane yra iš tikrųjų pat Libane atsiradimas iki šio akimirko, nėra ramybė. Libane daug turi, išteklių daug, naftų, dujų. Jeigu imam, Libane yra rojų žemė. Biblija ką parašyta apie Libane. Jeigu taip sakyti, Libane yra turtinga šalies. Ir žmonės yra labai mėly ir labai yra nuoširdus. Ir mes visus priemam. Tai kas yra, kad mes libaniečiai, mes kur yra pasaulio problema, ateina ir mes jų priemam. Sirija problema, žiūrėk, kiek mes milijonai priemam. Palestino problema, kiek mes šimtais tūkstančių priemam. Kiek Jordanija, Arabų šalis, Afrikos šalis atbėga pas mus. Libane 10400 km kvadratų, galima sakyti, kaip Kauno Vilnių rajono dydis. Gyvena virš 8 milijonai gyventojų. Nebesuspėja žmonės gaminti duoną, po pietų nėra duona. Tigul pasaulyje, tai aš pavyzdžiui, kartais kalbu su žmonės, tai tokie svarbi žmonės. Sakiau, padėkit, kaip nors, jeigu tu turi kažkokį gyslo iki pagalbo Libane, padėk kažką. Gal tavo žodis Dievas išklausys ir padės, kažkas bus. O jūs negalvojate, kad nori grįžti į Libane? Aišku, noriu. Kiekvienas myli savo tėvynį, nori grįžti į savo tėvynį. Ten, kur yra tėvai, ten, kur yra palaidoję savo tėvus ir savo gimines. Ir aš irgi norėčiau tenai. Bet čia nereiškia, kad aš Lietuvoje nemyliu ir noriu palikti. Ne. Kiekvienas žmogus myli savo tėvynį. Čia aš kaip pagal save, kaip aš matau, kad žmonės vis tiek grįžta į savo tėvynį. Į savo žemę. Net kvapas kitoks. Atsiminsi to praeitis, to vaikystės. Kvapas, malonumo, bendruomenė. Ko norėtume palinkėti lietuviams? Palinkėti? Taip. Nuoširdis. Nuoširdis. Kad pasiektų viską, ko gali. Ko gali. Kad pasiektų viską. O ko negali, kad pasistengti irgi pasiekti. Nesvarbu pataikyti į krepšį, bet svarbu, kad tu meti tą kamuolį. Ačiū Jums labai, ačiū už dalyvavimą ir linkiu Jums sėkmės. Ačiū Jums. Iki kitą kartą. Iki kitą kartą.